Karmėlavoje esančiame Kauno oro uoste trečiadienį nusileido apie 70 Vokietijos karių, dalyvausiančių Lietuvoje kuriamame tarptautinėme NATO batalione. Jie atskrido dviem kariniais lėktuvais, vėliau kariai vyks į Ruklą. Anksčiau vokiečiai ketino į Lietuvą trečiadienį atsiųsti 140 karių, tačiau jų atvyko mažiau. Bėnėjas sakė mechanizuotos pėstininkų brigados geležinis vilkas atstovas kapitonas Vaidas Žiogas. Vokiečių karius oro uoste pasitiko praėjusią savaitę į Lietuvą atvykęs bataliono vadas iš Vokietijos, Kristofas Huberis. Iki vasario pabaigos iš viso į Lietuvą turėtų atvykti apie 450 Vokietijos karių su tankais, pėstininkų kovos mašinomis ir kita technika. Huberis sakė, jog vokiečiai į Lietuvą atsigabens 6 tankus Leopard 2A, 20 pėstininkų kovos mašinų Marder. Anot jo, savo tankus ir kitą techniką atsigabens ir kitų batalionų sudėtyje būsančių valstybių kariai. Birželio mėnesį pilnai susiformuosianti tarptautinį batalioną sudarys daugiau nei 1000 karių iš kelių NATO valstybių.